Galvutė, kuri yra pirmo ir ketvirto cilindro, jie išardžiau vožtuvus ištraukiau, spyruoklės išėmiau, apvaliau kiek sugebėjau, na, va, jinai atrodo dabar šitaip. Tai dabar liks pritrint vožtuvų lizdus ir reiks ardyti kitą galvutę. Na tai dabar pabandysiu pafilmuoti, kaip čia ta kita galvutė ardos ir kaip aš čia dariau. Dar va neišvalytas šitas mano priklijavimas. Na, čia matosi taip jau paporėja, kaip reikiant aplink šitos kanalus. Ir vietoj toks šiaip savo vaizdelis. Čia priekis. Reiškia, čia 5, 6, 7 ir 8 cilindras. Čia yra galas. Antros galvos nuo 5 iki 8 cilindro ir čia yra storesnis varžtas, čia plonesnis, matyti ten yra. Reikia nepamiršti šitų dalykų. Čia priekis, ten galas 5, 6, 7, 8 cilindras. Na, pradėsim nuo to 5. Iš eilės. Pasidariau va štai tokį va nuspaudimui spyruoklių prietaisą, įrenginį. Su juo ir spausiu, bet pirmiausia reikia nuimti svirtį vožtuvų nuspaudimo. Susirašiau, kad čia yra antros galvos pirmas komplektas. Na ir dabar šitas mano daiktas va, užsideda kaip tik ant, na, pakankamų tikslumu ant spyruoklės ir galime jį nuspausti, bet pirmiausia tai reikia nuspausti, kad atšoktų laikikliai, nes jie konusiniuose paviršiuose užstrigę būna. Labai gerai trinka 13 galvutė. Gana
standžiai, sukasi, nebepasuku, bet užtenka tokio taukštelėjimo. Užtenka tokio taukštelėjimo ir atšoka. Na, dabar uždedam šitą daiktą. Na va. Čia va puikiai nusispaudė. Ir kitas. Nu ir va, dabar spyruoklė laisva, atleidžiam ir nuimam. Tiesus, gražus. Nu ir dabar bandysime jį nuvalyti. Na va, visi vožtuvai, spyruoklės ir visos tos dalys sudėtos atskirais komplektėliais, 16 maišelių ir laukia savo eilės, kaip pritrinsiu vožtuvus ir vėl atgal surinksiu tą galvą.